Savaitės pradžioje užklups gausūs krituliai, vėliau bus sausiau, oras šals. Naktį kone visoje šalyje kris šlapdriba arba lis, kritulių tikimybė maža tik Dzūkijoje. Oro temperatūra nuo 2 laipsnių šalčio iki 2 šilumos. Rytoj dieną bus apniukę, pajūryje ir Žemaitijoje lis, Aukštaitijoje snigs, o Dzūkijoje snygis gausus. Vėjas besikeičiančios krypties 50 metrų per sekundę. Numatoma nuo laipsnio šalčio iki 3 šilumos. Antradienį smarkūs krituliai, šlapdriba, sniegas, siaus šiaurinių krypčių vėjo gūsiai, kils pūga. Naktį ir dieną nuo 2 šalčio iki 2 šilumos. Trečiadienio naktį krituliai tęsis, daug kur kils pūga. Naktį ir dieną nuo kelių laipsnių šalčio iki laipsnio kito šilumos, dangus ir žemė maišytis liausis ketvirtadienį. Naktimis šals iki -8, dienomis temperatūra liks neigiama.